man kaip ne dalyviui. Šito susirinkimo man ne kaip kontr protestuotojai, nes tame įstatyme susirinkimų yra apibrieštas ir antimitingo, sakykim, taip paprastai vartinkim, antimitingo taisyklės. Tai va, policininkas ir šito, vadinasi, įstatymo nežino. Ir dar blogiau, kad jisai nežino Lietuvos Respublikos visuomenės informavimo įstatymo, pagal kurį kiekvienas Lietuvos pilietis ir nuo Lietuvoje legaliai esantis užsienio šalių pilietis turi teisę viešoje vietoje filmuoti, daryti garso įrašus ir kitaip fiksuoti viską. Yra aiškus ir konkretus punktais, kuriais yra apribojama galimybė daryti vaizdo ir garso įrašus, bet ne viename iš tų punktų nėra draudžiama fiksuoti viešoje vietoje vykstančio viešo renginio, jame susirinkusių žmonių, jį spoksančių žiūrovų, jis augančių pareigūnų, neklausiant jokių kalbų nei apie sutikimą asmenų būti filmuojamiems, jokių kalbų apie tenai atsivestų nepilnamečių filmavimą ir taip toliau. Nepilnamečio apsauga yra apibriežta tame įstatyme. Asmenų su negale apsauga nuo kažkokio, kaip čia nepagarbausių vaizdavimo, irgi yra apibriežta tame įstatyme. Tame įstatyme yra apibriežta ir tie punktai, kada negalima daryti įrašų ir jų naudoti. Tai va. Bet poli...